Gyti. Gyti, varyk. Šitas dvi? Jo, šitas dvi, kurie eina. Tik centruokis per vidurį, alfa vyras centruojasi. Ką, jo, tos kur guli dvi. Nes anus žiūrėk ten, šūkis, blėt, senis. Ta bahūras, ar kas ten? Jo, bahūras. Nu, o ten po to žiūrėk dar vieną. Tu visada ta, su tom neišėjus nuėsi pas kitą. Nu. Ne, ten kur viena blondi guli, kas ten? Čia žiūrėk yra vienas. Gerai, senuk, sėkmės, davai. Žodžiu, gyti tas, ane, dvi pirmas pasibandai. Viską. Ką sakysi prie jas? Visai visko nevės. Aha. Šiandien sprendžiau susipažinti su nai žmonės. Mhm. Aš esu Gytis. Paklausiu vardu. Taip. Papasakos anekdotas, ane? Ne, papasakos. Aha. Čia, apsirengęs. Gerai, varyk, davai, pasaipi. O dar viena eina, senė. Šitą jau, ne? Nu. Ne, bet suprandi, šitą kamerą nenes. Matai, sirena kaukė. Ką to? Gerai, gyti, varyk. Palauk, užpakalį pafilmuosim jūs. Varyk, sėdėme, nu. Tai va, Hebraina, mokinys užkalbint. Panikė. Jo. Įdomu. Gyti. Čia gišaudo, blės. Jo, žiguli, ką katyti. Taip, sonelis. Šiandien nusprendžiu susipažinti su nai žmonėmis. Rai? Nai, aš Gytis. Julia. O tau koks vardas? Deginu, tai skaip matau. Ne, nesudeginu. O ką reikia šiandien? Aha. Visai neblogai. Šitą galvoju, kažkada eitą susideginti. Tik tai... Nežinau, kokią apkalbą, nežinau, kad tai... Nežinau, kad tai... Žiūrėjau, kad jis buvo tikslodėjai. Žiūrėjau, kad jis buvo tikslodėjai. Taip. Taip. Tiesiog... Nežinau, kad jis buvo tikslodėjai. Rašyti slaidas, kebra. Aplanką, kokią panasai, ką turi. Tepas lėdė jau. Jau, ta plaukis pradėjus suk. Jau, dangi. Gytis! Aha. Jo. Žiūrėk, gerai. Kaip Gytis sekės? Puikiai.
Jūsų kasi karsi, ką man norėjai pasakyti, tą pasakyti. Gerai. Gyti, prašau, sės, mes duosim tau feedbacką. Nes tos geros putytis. Gerai, atsisės gyti. Gerai, tai dabar pradėkim nuo augi pirmą feedbacką. Visų pirma, gyti šunuolės, kad prieėjai, o žiauriai gerai žiūrėt, kad tu prieini. Tai gerai darėjai, kad centravaisi, atsisėdai. Mes girdėjom, kaip jūs ten žvegė, prajuokina jas. Nu. Maldėts. Žiauriai gyti, maldėts. O kas blogai buvo, tai... Jaudinaisi čia. Čia viskas gerai, šunuolis. Nu, paplokėm. Tomai? Aš taip praktiškai matau. Mačiau tik vieną minusą, tai sėdėjus ar pritipimus kažkuo. O reikėjo va taip kažkaip loštis te kažką, tai tai labiau ištirpti. Tai čia, kaip pasakyti, jie žiūrėt platą nekūjimus. Aišku. Turi dar ką? Ne. Ir koje, Pavelai? Nu, žodžiu, mano nuomonė tai, kad gytis tai žiauriai šaunuolis. Tu pakankamai drąsiai įėjai. Tik tai pastebėjimai būtų tokie neigiami, kad tu per greit palikai. Yes, a ne. Ir pas tave nebuvo tikslo. Kam tai ne? Nu, bet čia netikslo. Ta prasme, nu... Daug geriau sektis, jeigu būtų tikslas. Manau. Tai va tiek. Malodės. Paplokim. Visi plojimai jum. Jo. Paplokit gyčiui. Gerai, tvarkai, gyti, bus tu mano. Aš noriu tave pagirti už tavo ryštą, kaip tu įėjai. Tiesiu taikiniu. Sakau. Pažiūrėj kamerą. Ar yra tavo telefono saulėj? Nebijo saulės? Kur? Duok, biškite telefoną. Tai va, tas dalykas. Priėjai. Venk silpno balso tonų, kaip reini. Sveikus merginus, ten dar kažkas turi būti stipresnis pas tave balso tonas. Sveikus merginus, aš gytis. Tau yra rankos spaudimas tvirtas. O čia yra pas tais, kas gerai, va įsitempia, čia viskas tvarko yra. Jo, stipresnis tas. Atsisėdės, nusprendė, sakėjai susipažinti su nuojais žmonėmis. Labai čia gerai tik, viskas. Toliau, sakėjai, kad pakomentuosi aprangas jų. Prangų nebuvo. Tai yra, nėra pakankamas sukontroliavimas, nu, savęs situacijų, kad išlikt, tame priimai ir nepalikt jo. Toliau, pasirinkai naujų toliau, ne? Atsilūžt atsisės priešais jas. Dvi. Čia tvarkoj, tu bazarini, kurį laiką, ką darai toliau? Sėdi tarp jų per vidurį. Visio, jas. Tau reikia jų pasąmonę susikelti. Tugi kaip rungtynevimą, varžymas dėl tavęs. Kiekviena iš jų nori tavęs. Ir jeigu tu atsisėdi per vidurį, tu automatiškai pasąmonėje keliu tugi kaip prizą. Prizą. Jeigu tu nuo šalis tovi, tu toks kampe, žinai, tai va. Prizas tas, kas vidurėje. Ir dar laikysena. Jo. Tas dalykas. O, aišku, tai jo. Čia tai tikslas buvo. Tas dalykas, ko aš žinai nuėjęs, bet svarbiausia, tau tiesiog buvo prieėti, štai, pasibendrauti. Bet žinau, už tiek, kiek padarėjai ir tai, kad tu atsisėdai, tai jūs šaliau tai neprieėti, žinai, stirės nestovėjai. Jau kažką darėjai, žinau, tai duok 5 tau. Super, opa, paplotim, davai, visio, opa, vyras, mokymai, čia. Papamuojame irgi kės. Kebra, gali kiekvienas išmokti. Čia nereikia būti Michael Jordan'u. Čia reikia tiesiog savo baimę įveikti.
ir nebijoti visiškai jūsų atstumimų. Jūs jas turės. You deny I give you some time to play so